Gabrys per vieną naktį, kada ta moterėlė išsiuntinėjo tos laiškus Kaliningrado geležinkeliams, per vieną naktį Januška su Hebra ir Gabrys iš agresoriaus, iš Putino agresoriaus, padarė Putino auką. Taip. Taip, padarė auką, bet... Jisai pasitarnavo pilnai. Bet, mėly kolegos, mes truputį nenusiavus, truputį šakinėjom. Tomai, aš atsiprašau, įsiterpsiu, nes at, kai jūs sakot, kad buvo sankcijos paruoštos, visi apie jas žinojo. Man irgi šitas tai taip, jos buvo paruoštos, visi apie jas žinojo. Bet dėl ko kilo skandalas? Nu, nėra ten kalbos apie tranzitą į Kaliningradą tuose sankcijose. Tenai to paprasčiausiai nėra. Ir tą geriausiai paliūdėja šiandien, išspausdintas įtakingam Briuselio, įtakingam žurnale, Europos Sąjungos būtent politiko publikacija, tiksliai pacituosiu, Europos komisija visą naktį, čia apie naktį iš šeštadienį, iš sekmadienį, stengiasi nukenksminti uždelsto veikimo bombą, kuri, kaip teigia pareigūnai ir diplomatai, yra nenumatyta ketvirtojo Europos Sąjungos sankcijų paketo uždraudusio plieno ir kitų juodųjų metalų importą iš Rusijos pasekmė. Tai ta bomba, vat kaip įvardė tas įtakingas žurnalas, jinai yra tas Lietuvos sprendimas blokuoti tranzitą. Ir, nu, mes aišku taip formaliai priimė teta iš Lietuvos geležinkalių, bet aišku, kad jinai gavo nurodymą. O nurodymas atėjo iš užsienio reikalų ministerijos. Taip, bet gerbiamas Kęstutė, aš noriu priminti, kad tas pats buvo su Belarus kaliai, ar ne, su baltarusiškom trašom. Lygiai taip pat, kaltas paliko ten Bartušką, ar ne? Nes jisai ten, Pavilionis ir Bartuška, jie ten kažką taip, Pavilionis iškėlė klausimą, kodėl Bartuška daro taip ir panašiai. Nu gerai, nuėmė nuo pareigų. Nes, nu, vat, amerikiečiai sakė, mes taigi neprašėm šito daryti. Apie trašas dar pašnekėsim. Taip. Bet dabar aš turiu dar vieną klausimą, kadangi sankcijų paketai formuojami ir nauji, tai kas ten dar bus? Ką mes ten dar surasime? O čia klausimas, ar kurie nors teisininkai Lietuvos, tegu tai bus Žalimas, tegu tai bus Krebys, tegu tai, nežinau, kas tik nori, ten Nekrošius, nu, visa, kaip sakoma, visa didžioji ten bendruomenė teisininkų, paskaito iš anksto galbūt ir papasakoja, kas ten yra. Dabar ar bus ar ne? Aš noriu, kad jūs visi pakomentuotumėt dar vieną dalyką. Kas mane nustebino labai smarkiai. Kai jau pradėjo visi teisintis, tai yra vidury šios savaitės, Anušauskas taiga pareiškė, kad vienu žodžiu, taip jisai sako, kad mes uždaruose ratose šituos dalykus, kad Rusija reaguos, dėl Kaliningrado tranzito, kalbėjome ne kartą. Mes ne pirmą mėnesį vertinam tą sankcijų poveikį, buvo galima spėti, kad tai bus, matėme Kaliningrado srities pasiruošimo būti izoliuotai, jie nuo pat karo pradžios ruošiasi izoliacijai. Tai dabar jūs man paaiškinkit tokį dalyką. Gerai, sugalvoja, jie iš Lietuva sugalvoja, Lietuvos šitie veikėjai sugalvoja iš to paketo pasigaminti bombą. Taip. Daro tą tyliai 4 mėnesius. Nausėda bendrininkauja visame šitame. Niekas nieko žmonėms nesako. Europos komisija net nežino apie tos dalykus. Ar nesinušiauskas buvo nuoširdus? Jisai buvo labai nuoširdus ir viską papasakojo. Jie tą bombą gaminosi ir po to, kai jinai sprogo, užsienio reikalų ministras tylėjo 3 paras. Už užsienio politiką atsakingas prezidentas tylėjo 4 paras. Ką tai reiškia? Kas čia yra? Valstybės saugumo departamentas, kuris mėgsta rašyti metinius rašinėlius ir surasti kažkokius ten Facebook'o sociopatus arba ten neteisingus podcasterius, va kaip tu supranti, ar gali įtraukti, arba ar tave, ar ten dar kažką į pavojingus valstybę. Jis irgi kaip ir turėjo kažką pasakyti, nes tiek prezidentūroje, tiek užsienio reikalų ministerijoje, na visi jie ten, Arvydas Anušauskas, fantastiškai teisus, jie visi ten susiję ir viską žino. Taip. Taip. Ir taip, ir dabar, kaip turi reaguoti visuomenė į tą dalyką? Kas dabar bus? Koks čia požiūris į tą patrankų mėsą? Nežinau, ir aš nežinau, kaip viskas keisės, kadangi dar sakau, dar praeitą savaitę mes su Audrium laidoje kalbėjom, 2 iš 3 lietuvių pagal Eurobarometro duomenis pritarė Lietuvos valstybės reakcijai į tai, kas vyksta Ukrainoje. Pritarė. Kiek ilgai pritars, nežinau ir kas čia bus. Neįsivaizduoju.
Aš jau prognozės neturiu. Nes po šitos streso nuotaikos keisės. Taip, ir aš dabar galvoju, aš dar kartą keliu klausimą, kitose sankcijų paketuose, kas numatyta, kas ten dar įdėta, kokios dar bombikės ir panašiai. Nes matai, kas yra, juk tas pats Borisas Johnsonas Jensas Stoltenbergas tiesiai šviesiai pasakė, ruoškitės karui ilgiems metams. Metų metais. Tai tiesiai šviesiai pasakyta. Ir dabar tada, reiškia, sankcijos bus naujos, dedamos kažkokios, logiška sankcionuoti, jeigu tu nori pakenkti valstybės ekonomikai. Logiška, ne? Taip. Tai tiesiog nuoseklumo tam tikro nėra. Čia dabar mes neleisim kažko nusivežti į Kaliningradą, bet to pačiu metu tas naftos embargas, jisai kažkaip nukeliamas, ten tos dujos irgi, tie dalykai, kurie nereikalinti. Latvijai tuo metu, kai jie ruošiasi šitas sprogdinti, prisipirko rusiškų dujų. Ir dėl to mes... Tai prancūzai prisipirko, visi prisipirko, čia viskas tvarkoja. Tai klausimas, kas ten dar yra tose paketuose. Nes mes esame, mes atsiverskit gaublį, vat, žemėlapį, vat, viršaudriaus galvos, ten žemėlapis kabo, matau, suprantai. The world, parašyti. Bet ten rodo, aš tai matau iš čia tik tai Afrikos pietus, Australija ir Pietų Amerika. Mūsų nerodo šito... Netelpam ten, kur mes esam. Mes esam tokioj vietoj geroj, kad mes turėjom tai matyti. Bet tai matot, jeigu šnekėt apie tas tolimesnės ar teko, gal skaitėte, kas ne, dar tai bus? Aš pakomentuosiu, bet visų pirma, tai iš tikrųjų mes turim sutikti su vienu dalyku. Sankcijose tame pakete, kuris yra priimtas, tranzito nėra. Apie tranzitą tenai nekalbama. Ir ta vat, ir politiko publikacija pripažįsta, kad tai buvo tas Lietuvos sprendimas bloko tranzitą, tai buvo bomba net ir Briuselio biurokratam. Dabar sakykime vėlgi, sekantis straipsnis 3i, jisai vadinasi, jisai įsigalios nuo Liepos 10 dienos. Ir ten jau eina kalba apie prekes, kurios išvardintos 21 priede šito paketo. Tai vat, kaip ir minėjau, mediena, baldai, betonas, cementas, chemikalai, trašos. Vat apie trašas pakalbėsim atskiriai. Na, ikrai, krabai, austrės, čia toks pikantiškas smulkmena. Tai ten jau jokio žodelyčio vežti nėra šitam straipsnyje. Yra tiesiog taip. Draudžiama tiesiog ir netiesiogiai įsigyti, importuoti ar perduoti į sąjungą, na, suprask, Europos sąjungą, 21 priede išvardytas prekes. Taškas. Ir toliau ten teikti pagalbą, tarpininkauti ir taip toliau ir taip toliau. Bet kada vat, buvo kalbama ir čia diskusija vat, šios savaitės pradžiai, tai jau kiek buvo šnekama, kad tai ten kai kurie veikėjai, ponas Karoblis Facebook'e irgi pasakė, kuris tuo metu buvo viceministras užsienio reikalų mūsų pono Landsbergio pavaduotas, tai reiškia maždaug tokį, uždavė tokį retorinį klausimą, tai nejaugi mes turėjom atbūti Rusijos advokatais ir užimt Rusijos poziciją, kad maždaug dėl šitam sankcijų pakete, kad derėtis dėl... Bet čia yra bepročio kalba. Ne, tai bepročio kalba, nes yra paprastas dalykas. Ne, atsakymas yra paprastas. Jūs neturėjot būti Rusijos advokatai. Jūs turėjot būti Lietuvos advokatai. Lietuvos žmonių advokatai. Lietuvos verslo advokatai. Nes vat apie trašas, labai įdomu. Vat apie išlygas. Apie išlygas sankcijos yra pragmatiška europiečių pozicija. Tas pats 3i straipsnis, kuriame nuo Liepos 10 jau bus draudžiamas importas trašų ir kitų chemikalų Europos Sąjunga. Kokios išimtis? Pirma išimtis. 800 tūkstančių tonų kalio chlorido. Europos Sąjunga pasilieka savo teisę. Importuoti iš Rusijos. Toliau dar gražiau. 1,5 milijono tonų visų kitų produktų išvardintų 21 priede ir surašyti KN kodai. Tai yra mineralinės arba cheminės trašos, kurių sudėtyje yra azotas, fosforas, kalis, mineralinės arba cheminės trašos, kurių sudėtyje yra fosforas ir kalis, ir gerai. Tiesiog kitos trašos, kurių gerai. Sudėtyje yra kalio chlorido. Tai dabar palauk, ne, bet tai yra esmė. Tai Europos Sąjunga, jinai pasilieka savo teisę, tas rusiškas trašas įsivežti, naudoti, bet Lietuvos geležinkeliai biznio iš to jau turėti negali, tas yra draudžiama.